Labas rytas. Va. Kaip apsnigo mano palapinė per vieną naktį. Apkrito lapais. Čia sėklytės arba kažkokios žiedeliai. Nu, va, šito medžio. Ir taip kapt, kapt. Lyg tais lengvas lietus būtų ir žinau, kad čia jie kapsi ne lietus. Tai taip normaliai čia mane visą aplipo. Mačiau gyvatę vandenį prašliaužė. Nedidukė. Vakar, aišku, klasika buvo, gulėjau palapiniai, girdžiu, ateina kažkas, šviesos šmirnė, nu ką, galvoju, reiks vėl pasiruošti kalbą, kurios nėra. Bet kažkaip taip jisai turbūt pats nejaukiai pasijuto, kad čia kažkur palapinė stovi su dviračiu, apėjo, su prožiuku nuėjo, jau grįžinėja, jau su draugu, jau tada ten kažką. Bet man atrodo, kažką užklausė, aš angliškai atsakiau, kemping, okay, jis net nelindo, tai tas buvo keista. Paskui jie čia atvarė visą kompaniją, tai žvejojo. Nežinau, kaip žvejojo, kažkokie tinkliukai rankose buvo ir braidžia po visą upę. Pačio tinklo kaip ir nestatė, bet gal kažkokius, nežinau, vėžiagį vis rinko. Sunku pasakyti, šiaip čia upė nelabai turėtų būti. Bet kažką sužvejojo. Tai dar čia iš tolo biški mane šaukėjo, bet aš matau vlogą, tai sausinukais daug nesukau galvos ir paskui po truputį tolo ir ten kažkur nuėjo. Šiandien keliavom į Pedangą, didžiausias vakarų Sumatros miestas. Vakar gulėdamas palapinį užsibuknau kažkokį kambariuką, tai šią naktį ten praleisiu. Tai per šiandien susižiūrėsiu, ką galima būtų aplankyti per vieną dieną ir rytoj patirinėsim. Tai turėsiu progą išsiplauti rūbus, bet didesnė problema yra ne su išsiplovimu, o išsidžiovinimu, nes lembački, ne taip šiandien greitai viskas džiūsta, kai drėgmė plus 80%. Nu, bet žodžiu, važiuojam į miestą. Pusiau keliai, tai nusprendžiu pavalgyti stipresnius pusryčius, nes dabar kol kas tik 3 bandeles iššoviau. Tai gan tokia nemaža žygėlė ir akį krito šitie turistiniai reklaminiai pasiūlymai. Tai va, po 1,5 milijono rupijų, milas 3, 865, tai čia 90 eurų, čia apie 75, čia apie 50 eurų. Tai tokių stendų, visokiausių, spalvočiausių, visko siūlymų Balyje, tai va buvo, bent prieš 4 metus. Čianais aš jau pravažiavau realiai ketvirtadalį Sumatros, tokių plakatų mačiau 2-3, kažkas tokio. Visiškai saloje nėra turizmo, nelabai, aišku. Gal aš tokiose vietose keliavau, bet vis tiek sąlyginai labai kukliai, kas liečia turizmą čionais. Tai va čia siūlo visokiausius maršrutėlius po
kanjonus, po salas, po džiunglės. Išsirenki, paskambini turbūt ir išsiderini laiką. Gal kažką panašaus ir man ir to reikės daryti, nes kaip aš pratęs viską pats susiderinti ir panašiai, bet kai keliauji ir nauja mieste kažką nuspręs pamatyti, ne visą laiką yra taip paprasta. Susidėliota visą planą. Tai kaip pavyzdys, man toks vienas mėgstamiausių video iš Skandinavijos kelionės, tai buvo Dunkirkas. Tai kas sekė kelionę tikrai matė, paskui video pabaigoje pridėsiu, užsklandoje pridėsiu nuorodą į tą video, tai Dunkirkas ir Omahos paplūdimys, tai buvo tie du video, kuriems skyriu turbūt kokias 4 dienas. Ką reiškia 4 dienas, tai tarkime, tu mini ir kol to kažkokas laisvas laikas, kol tu valgi, kol ilsiesi, arba kol jau atsiguli palapiniai, tu ieškai informacijos apie tą vietą, miestą, istoriją ir panašiai. Ir taip domiesi, ir taip per 4 dienas susirinkau pakankamai medžiagos, tai savo laisvais momentais, kad padaryt tą video apie Dunkirką, apie Omahos paplūdimį, tai buvo tikrai įdomu. Šiuo atveju apie padangą neturi tiek daug info, tai šiandien va tą pasidarysiu biški namų darbų, bet pasižiūrėsiu, gal bus kažkokių irgi tokių turų įmanoma užsakyti. Aišku, čia viskas ant greitųjų, nes reikėtų rytoj jau tą įgyvendinti. Turiu tik vieną laisvą dieną, negaliu sau leisti daug ilsėtis, bet nu, manau kažkas gausis. Štai atvykau į padangą, tiksliau čia dar jo pakraštys, iki centro man 6 km, kur ir mano būstas, bet čekinas šiaip tik tais už 2 valandų, tai nežinau ar priims, ir plus man tas vyrukas netrašė, šiaip su Airbnb nebūna problemų, tai nežinau, pažiūrėsim, turėtų viskas būtų okei. Hi. Force power. Čia kaip Goka su Vegeta susijungia. Indonesia, collecting people. O, žinau, šitas namukas yra vienas iš lankysnų vietų. Jei neklystų, gal ir klystų, bet žodžiu, būtent šito miesto viena iš tų vizitinių kortelių yra, tai tokie smailėjantys stogai. Įdomi, atrodo. O man liko 900 metrų iki mano būsto, atrodo. O, mane sustabdys tai televizija. Okei. Okay. Su kamera čia vakas, bet normalia kamera. Ok, duosim interviu. Hi. I'm Gabrielai. Yeah, nice to meet you. I want to talk something more about the news from the TVRI. Alright, okay, no problem. I can jump from the bike. Where you come from? Lithuania. What? Lithuania.
Lithuania. Lithuania. Yeah, Europe. Europe. Europe, yeah. Oh, right. So you're from television? Yes. You nice. Use this bicycle? Huh? You use bicycle to this country? Yeah, I'm cycling around Sumatra, Java. Wow. Next part will be Java, then Bali, Lombok, Tenggara, and Komodo. You can't Indonesian language? No, no, it's no. A little not, you cannot. No, no, for me it's too difficult language. Okay. Yeah. Okay. Okay. Yeah. Cool. What do you want to go to in Sumatra? TVRI. Tai va tokia televizija. Čiau! Tik mane pakalbino, kaip bairis buvo. Pirmą kartą tiek angliškai prašnekėjau per visą kelionę. Tai buvo tikrai smagu pašnekėti su žmonėm, kurie mane supranto, o ne tiesiog gestų kalba. Geras. Tai paklausinėjau bendrai apie kelionę, apie kaip sekasi, apie pedangą, kodėl kaip vertinu šitą miestą. Nu, sakau, tik kai važiavau, tai dar nieko didelės nuomonės neturiu. Bet jo, fainai. Sakė, atrodo, šiandien ar rytoj 4 valandą, kaip ir turėtų būti per jų žinias, tai parodė Instagramą, paskui jums parodysiu. O dabar lekiam iki būsto. Nu va, galiausiai radau savo būstą. Čia pasitiko visi mane. Kol kas angliškai nelabai pašneka. Stumėm dviratį vidų. Nu va. Nice. Okay. Okay. Yeah. Cool. Biški murzinas aš. Nu, turėsiu savo darbo stalą. Pabandom įjungti kondicionierių. Ho, vaikeli. Tiek pirštai riebaluoti, kad ne tik, kad riebaluoti šlapi, kad nieks neveikia. Turi valyti pastoviai į pilvą dar kažką. Tai va, čia jų tas Instagramas. TVRI. Tai nežinau, kada čia, ar mane parodys ir kada parodys. Mano reikia paprašė. Ką, tai dabar reik susidėti viską, užsikrauti visą elektroniką. Ir reik paklausti dėl rūbų išskalbimo ar kažkur čia įmanoma. Ir išsimaudyt. Tada spręsim, dėliosimės reikalus nusekliai. Nu ką, švarus. Sudegusi sasyska. Va, nieko nereikia, užtenka pamint dviratį. Bitskutė ryški, prisiukas, ryškus, svarbu tik kardio duoti ir viskas dega. Tiesiog net pelkėtinė prasme, viskas dega. Ranka tai atrodo, kai liksiu kokią, nežinau, kokią būčiau užsimovęs. Kažką ant rankas būčiau užsimovęs. Nenatūraliai vidai. Kojytės irgi gerai, liaunškai biškį skauda, tai reikės išsimasažuoti. Nes, nu, suspasmavę gerai, kai tie kasdieną mina. Nu ką, susidėjau viską krauti. Spėkit, nuo kada šitas kitketas? Taip pat spėjote, nuo Džakartos. Minkštutis viską. Nu dabar duodus temperatūrą 19 laipsnių. Keičiu tarp 19 ir 23. Tai manau, biškį apstinks ir bus galima suvalgyti. Susidėjau laptopą krauti, telefoną krauti. Vieną powerbanką krauti, kompiuterio powerbanką krauti, drono pultą krauti, visas drono baterijas krauti ir savo laikroduką ir dar vieną powerbanką. Ir dabar kol kas biškį trūksta laidų, nes reikėtų uždėti krauti ir speedometrą, reikėtų uždėti krauti dar GoPro ir prožektoriuką kartu su mano
kameros baterijom, tai biški laidų trūksta. Nu, yra laidų tenais atsarginiam skyriui, bet tingiu traukti, tai užsikraus vieni, apkeisiu ir viską susikrausiu per šiandien. Pasižiūrėjau priešais veidrodį savo veidą, tai ne kažką labai skiriasi nuo Dunojaus, kai buvau sudegęs Dunojui, bet Dunojui biški daugiau buvau sudegęs, nes visgi vis tiek visą laiką ant saulės, kai plauki, tai kitokia ta saulė kepina labiau. Bet iš kitos pusės turi daugiau galimybę atsigaivinti, kada nori. Pristoji prie kranto, būmi šokį į vandenį, atsigaivini, vėl sėdi baidarį ir plauki toliau. Tai iš tos pusės yra gerai. Bet ir čia nuės, per kamerą gal tiek nesimato, bet toksai gerai paskrūdęs veidas. Dabar dar buvo tokia atėjus moteriškė, čia turbūt, kaip supratau, to deduko ten kažkas. Žodžiu, giminaitė, tai angliškai puikiai šneka, tai pasišnekėjom truputį apie kelionę, apie šitą kultūrą jų ir panašiai, tai jo, sako, čia žmonės turistai atvaro ypatingai dėl paplūdimių. Nu, sako, aš tai paplūdimiuose beveik kiekvieną vakarą miegu, tai man jie tokie sau, sako, būtų visai įdomu, kokios jūsų mečetės, ar dar kažkas, nu jo, sako, čia yra, tai sako, pasidarysiu sąrašą, duosiu jai pasižiūrėti, gal kažką įvertins, ką verta važiuoti, ko neverta važiuoti ir bus aiškiau. Tai šiandien kem 7,95 kilometražą, ne per daugiausiai, bet labai smagu pasižiūrėti ir palyginti savo šitos kelionės su Skandinavijos kelionė, nes šita pati knygutė. Sauliaus Damulevičiaus, mano mintys ir darbai, turbūt jau jos nėra pirkti, tiesiog užrašų knygutė, bet su kai kuriom tokiam įdomiom ir gražiom mintim tyla yra didžiausios galių šaltinis. Ir panašiai, tai aš šiandien nusipirkau nuo Afrikos, po Afrikos ir čia galima rasti mano visos Skandinavijos minimo. Aš Skandinaviją užtrukau 200 dienų, tai kiekvieną dieną ir vedžiau savo žurnaliuką. Tai kaip pavyzdys, dabar aš užbaigiau savo 15 dieną. Tai Skandinavijai 15 dienos užbaigimas buvo 1,263 km. O pas mane 15 diena 1,372. Tai daugiau negu 100 km aš spaudžiuosi į priekį. Tai kas yra gerai. Jo, kilometražą bendrą tai geresnį išlaikau. Ir manau, tai turi įtakos labai, kad aš vlogus montuoju vakare. Pavyzdžiui, Skandinavijos kelioniai, tai mano vlogų montavimas dažniausiai kartais prasidėdavo vakare ir ryte užbaigdavau, arba nieko tą dieną nemontuoju, kitą dieną atsikeliu, tarkim važiuoju, o matau kavinukį sustoju, ten susimontuoju ir tada toliau tiesiu kelionę. Kas man grubiai iškrenta kokios 2-3 valandos, nes aš susimontuoju ir tuo pačiu keliu YouTube'ą. Tai man iškrisdavo tikrai nemažai laiko, o dabar, pavyzdžiui, aš va keliauju, atsigulu palapiniai, jau su jumis atsisveikinu, aš tą visą medžiagą persikeliu į kompiuterį ir pradedu montuoti. Sumontuoju ir dažniausiai tą patį vakarą įkeliu YouTube'ą užšedulinti. Tai viskas, man visa kita diena laisva, aš galiu drąsiai minti tiesiai 7 valandas ir niekur nestoti, nes žinau, kad jau vlogas yra YouTube'ai pakabintas. Tai tiesiog reikės tik vakare jau vėl susikelt šios dienos medžiagą. O va Skandinavijos kelionėje aš viską darydavau kitą dieną, kas, nu, realiai gaišasi laikas, nes, nu, aišku, man energijos trūkdavo vakarais palapinę montuoti. Čia kažkaip aš atrandu tos dar energijos, nors tas karštis tikrai neprideda. Bet vakarės sumontavimas vlogo yra kur kas didesnis bonusas sekančiai dienai. Nu, bet čia turbūt 99% žmonių jums visa šitą informaciją turbūt nėra aktuali. Nežinau, kiek iš jūsų keliauja ir tuo pačiu metu vlogina ir montuoja, bet jeigu jūs taip darote, tai drąsiai galit man rašyti ir galėsiu kažką jums pagelbėti šitame keliavimo būde. Nes manau, mažai tai kas praktikuoja. Tai dabar sėdu prie kompo,
Nors kitas klausimas, gal einu pirmą parduotuvę, nusipirksiu gerą kažką užkas, nes jau pietus. Rytoj pusryčius gausiu, tai good. Beje, už šitą kambariuką sumokėjau 20 eurų. Tai sakykime, kaip Indonezijoje, nei daug, nei mažai, yra kondicionierius, kas man patinka. Kriauklė, nu, patys matėt, rozečių irgi nestinga. Lovo tikrai užtenka man. Nu, toks aišku, biški pavargęs kambariukas. Čia. Toksai, nu, bet kaip už 20 eurų, tai tikrai neblogai, nes kiti buvo ten po 11-13 eurų. Bet ten tokie labiau bendrabučio tipo, arba viešbučiai, viešbutį nenorėjau. Nu, čia irgi toks kaip ir bendrabučio, čia už sienos dar 3 kambariai. Bet tu turi savo privatų viską užsirakint gali. Man tiek užtenka. Plius, mačiau, kad pirmas aukštas, tai žinojau, kad nereikės niekur dviračio tasytis, tai visai fainai. Tai 20 eurų naktis, kadangi dvi naktis, tai 40 eurų. Bet šiaip bendrai tai lyginant va Sumatros, Javos, apskritai visas Indonezijos salas ir lyginant Balį, tai Balį jie galit gauti žymiai pigiau, gražiau ir kur kas komfortiškiau. Tai, tarpsme, čia nais tai gaus tokie visiškai pagrindė koks 90% tokie načnykiniai kambariukai, nieko gero. Nu, visai nepolisiavimui skirtos patalpos. Tai jeigu kažkas keliaus, tai žinokit, kad Balyje, tai va ten tai normaliai gausit ir bus labai platus pasirinkimas šiaip tokių visokių jų vietinių pastatėlių, privačių kambarių, privačių namukų, ten su terasėlėm, su basiniukais, nu, labai balietiška, kaip jie patys sako. O čionais, kitose salose, tai nieko, panašiai kaip Europoje. Gauni kambarį ir džiaugiesi. Lietaus nemačiau kokias 5 dienas. Ir vis šnekėdavau, kad va, lauksiu lietaus ir nuklaus mano dviratį. Purvina ir kaip tyčia. Aš kambariukį ir laukia lietus. Nu jo. Okei. Kimbam į paieškos darbus. Informacijos pasirinkau, dar net piškį pasnaudžiau, nes aš kaip miego daužo, net jau reikia eiti mėgoti viskas. Rytoj bus įdomi dienelė, tai dabar daug nepasakoju. Keletą taškų pasirinkau, ką galima aplankyti čionais, aišku, nepersiplėšiau. Lietus ramina. Šniokščia. Šiandien gal mėgosiu be žadintuvo, tai galėsiu savo laivu biškį leisti pamėgoti. Ne šiaip tai visą laiką su žadintuvu. Ten 6 ryto ar kada ten atsikeliu ir viskas. Ir ant dviračio. Čiau.